kadangi yra keturių ketvirtinių ritmas, tai yra, jeigu paversti į aštuntinės, tai yra aštuonios dalys. Keturios ketvirtinės, dvigubai greičiau, gaunasi aštuonios. Ir suskirsta šiuo atveju taip, 3, 3 ir 2, ne lygiai, ne po 2, ne po 4, 3, 3, 2, ar ne? Tai gautųsi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ir ką jie daro? Pirmą trietuką, 1, 2, 3, antrą vėl, 1, 2, 3, ir 1, 2, jo pirminė gal 1, 2. Dar pridėjau gale gesinimą, kad paryškinti šiek tiek ritmiką. Grojau iš apačios į viršų, iš kart gesinu. 1, 2, 3. 3 kaunasi iš dviejų dalių. Trumpas. Šitą nebūtina daryti. Ir jie praktiškai ir originaliai nelabai naudoja. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Galima 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Galima tą antrą dalį 1, 2, 3, abi. Supratau.